Šių metų spalio 21 dieną prie kelio Punskas Kreivenai pasienio sargyba sulaikė nežinomos tautybės asmenį. Valento Uzdilos ir kitų to įvykio liudininkų teigimu, pasieniečiai su sulaikytoju elgėsi nepagrįstai žiauriai. Taigi va stovim kelyje Punskas Kreivenai, kuriuo aktualiai, kai stovim iš Angino erdvę, galima laisvai važiuoti į Lietuvą. O vakar, tai yra trečiadienis, spalio 21-oji, šitoj vietoj, kur stovim, vyko mano supratimu neleistinas incidentas. Būtent šitoj vietoj vakar pasieniečiai, Lenkijos pasieniečiai sušistabdė mašiną kontroliai. Ir kai mes per langą, o langas matyt, tai čia yra kur apie 50 metrų, pamatėm, tai buvo, tai patrodė šitą vietą, kad stovėjo mašina civilinė, prie jos stovėjo pasieniečių tarnybinė mašina ir šalia va, šitoj vietoj, kur stovim, pakelėje gulėjo žmogus su raudoniu strokį. Perėjo kokios 5 minutės, iš prieš atvažiavo kita mašina pasieniečių, tarnybinė, iš jos iššoko kokie apie 4 vyrai ir priejo prie to gulinčio žmogelio ir pradėjo į kojams spardyti, paskui vienas pakelė, tai kulnu į krūtinę, vėl net ant žemės, vėl ir taip. Taip tas truko kiek laiko, paskui jie pastovai, tai mašina eina, tai ta, pasitara nuo kranto, pradėjo žengti gal kokie 4 ir į vieną vestis šaudyklos buvusios link, pasėjai kažkur 100 metrų daugiau, liepė klaupti jam ant kulnų, jis ten klupo kiek tai laiko, o patys kažko tai ieškoja, nežinau ko, gal kažką pametis tas vairuotojas buvo, taip išeina gal bėgis šituo įkrypčiu, bet to negaliu pasakyti, nes tai galima dažiai galvoti. Ir po kiek laiko jie ten pavaikščioja po tą žolę, grįžo vėl prie jo klūpančio, paėmė užstrukęs pakelę jį, pastatė ant kojų ir liepė eit, ir tada vienas iš jų vėl kas kiek laiko spyrė jį. Nu, tada aš jau atsidarau langą ir kadangi, nu, čia girdėt buvo ir matyt, sakau, ką tu darai, ar apstoši spardyti tą žmogų. Ir iš viso sakau, tai galima šitie peliktis, o jis man atsakė, a, tai ir tu padedi. Nu, ir aš tada, žinoma, iš karto už telefono paskambinau į budintį Budžisko per, aiškia, nu, užkardos dežuruojančiam. Po to dar MS paskambinau ir į Balstogės pasieniečių dežuruojantį. Na ir, o šiandien nutariu parašyti raštu apie šitą įvykį komendantų Podlešė, reiškia, Palinkės skyriaus komendantų. Noriu pasakyti kartu, kad labai, manau, čia išraišiu daugumos, bent jau gyventojų Punsko, ar ne tik Punsko, labai džiaugiamės šituo laisvu judėjimu į Lietuvą ir aš asmeniškai smerkiu tikrai šitą kontrabandą, kuriuo metu nors nekartą matėm, kad čia stabdo, nesustoja, bet šitokias elgesys, kaip pašelgė vakar pašieniečiai, tai man nu, nieko kito neprimina, kaip tėvukų pasakojimus, ką kopistai išdarinėjo šiame krašte. Ar teko girdėti apie panašus, kaip vakar įvykius susijusius su pasieniu sargyba? Nu, teko girdėti, nes ne taip šiandien čia ir Punskai žmonės kalba, kad panašiai buvo pašilgta ties pieninė. Taip pat ten kažkokį kontrabandininką, man sunku pasakyti, ar tai kontrabandininkam, bet manau, kad taip. Čiopo tai taip pat mušę spardė, bet tai sakau, tai žmonių pasakojimai, pats to nemačiau ir nežinau, bet leidžia iš to galvoti, kad čia ne pirmas įvykis šitas.